Yashoda Nandana Vraja Janaranjana Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna Krishna Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Ram Ram Rama Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Ram Rama Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama
Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Gopi Jana Vallabha Girivaradari. Yashoda Nandana Braja Jana Ranjana. Yashoda Nandana Braja Jana Ranjana. Yamuna Tira Vanachari. Yamuna Tira Vanachari. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Shri Radha Madhava Ashtasaki ki jai, Srila Prabhupada ki jai, Srimad Bhagavatam Amala Purana ki jai, Shri Panchatattva ki jai. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Devim Saraswatim Vyasa Tato Jayamudirayat Nashta Prayashu Padreshu Nityam Bhagavata Sevaya Bhagavat Yutamashloke Bhaktir Bhavati Naishtiki. Srimad Bhagavatam, Canto 11, 22. And this chapter is called Materialosos Curinios Produz Queixos, and we're reading text number 4. Taigi šiandien skaitysime 11 giesmės, 22 skyriaus, kuris vadinasi materialios kūrinijos pradų skaičius, taip? Ir 4 tekstas pas mus. Could I control this? Is it possible? You want to? Yeah. But maybe after the verse. Okay. Because there's a lot of things I would like to look at. So, text number 4. Sri Bhagavan Uvacha. Shri Bhagavan Uvacha. Kshausis Devos Motare. Yuktam. Oh, okay, sorry. Shri Bhagavan Uvacha. Shri Bhagavan Uvacha. Yuktam cha santi sarvatra. Yuktam cha santi sarvatra. Bhashante brahmanayata. Excuse me. Bhashante brahmanayata. Mayang madiyam udgrihya. Vadatang durghatam. Vadatang king durghatam. Shri Bhagavan Uvacha. Yuktang cha santi sarvatra. Yuktam cha santi sarvatra. Bhashante brahmana yatha. Bhashante brahmana yatha. Mayang madiyam udgrihya. Mayang madiyam udgrihya. Vadatang king nudurghatam. Vadatang king nudurghatam. Shri Bhagavan Uvacha. Yuktang cha santi sarvatra.
Bhashante brahmana yata mayam madiyam udgrihya Badatam king nudurghatam. Shri Bhagavan Uvacha Yuktam cha santi sarvatra Bhashante brahmana yata Maya madiyam udgrihya Varatang king nudurghatam. Shri Bhagavan Uvacha. Aukščiausiasis Dievas motarė. Aukščiausiasis Dievas motarė. Yuktam pagristai. Pagristai. Čia net. Santi jie glūdi. Sarvatra visur. Bhashante sakoma. Brahmanai. Yatha kaip. Mayam mistinėje galioje. Madiyam mano. Udgrihya ieško atramos. Vadatam kalbantieji. Kim kas. Nu galiausiai. Durghatam bus neįmanoma. Translation. You can just do lietuviškai. Taigi vertimas. Viešpats Krišna atsakė: materialūs pradai glūdi visur, tad nenuostabu, kad mokyti brahmanai juos klasifikuoja skirtingai. Filosofų samprotavimams vadovauja mano mistinė galia, todėl joks jų teiginys neprieštarauja tiesai. Komentaras. Žodžiai Santi sarvatra šiame posme reiškia, kad visi materialūs pradai glūdi vienas kitame grube arba subtilia forma. Tai sudaro prielaidos klasifikuoti juos įvairiai. Materialus pasaulis iš esmės yra iliuzija, nes išgyvena nuolatinį kismą. Jį galima vertinti įvairiai, lygiai kaip miražą dykumoje. Vis dėlto tiksliausią materijos pradų skaičių nurodo viešpats. Jų yra 28 ir šį skaičių mes turime priimti kaip galutinę tiesą. Šiladžyla Gosvami sako, kad žodis maja šiame posme reiškia ne neišmanymo galią mahamaya, o nepažinę viešpatės mistinę galią, kuri globoja mokytus vedų sekėjus. Visi šie paminėti filosofai atskleidžia tam tikrą tiesos aspektą. Jų teorijos neprieštarauja viena kitai, nes aprašo tą patį fenomeną naudodamos skirtingas klasifikavimo sistemas. Materialiame pasaulyje filosofiniai ginčiai niekada nenutyla, todėl, kaip patarė pastarasis posmas, sutarimo turėtume ieškoti viešpaties nuomonės pagrindu. Bhagavad Gitoje viešpats Krišna ragina sąlygotose sielas atsisakyti įvairių garbinimo formų ir nusirengti viešpaties Krišnos valiai. Visiškai įsisąmoninti ir tapti jo bhakti. Per meilę Dievui, giedant Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare Rama, Rama Rama, Hare, galima suvienyti visus visatos gyventojus. Kai viešpats atsiskleidžia nuoširdžiam bhaktui, visi analitiniai filosofijai būdingi prieštaravimai išnyksta kaip dūmas. Om Jnanatimirandasya Gyananjana Shalakaya Chakshurunmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Sri Chaitanya Manobhishtang Stapitang Yena Bhutale Svayam Rupakadamahyam Dadati Svapadantikam Vandeham Shri Guruha Suyuta Padakamalam Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunatanvitam Tang Sajivam Sadvetam Savadhutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Sri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakhanvitam Scha He Krishna Karuna Sindho Dinabandho Jagatpate Gopesha Gopika Kanta
Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Vancha Kalpatarubhyascha Kripa Sindhubhyevacha Patitanam Pavinebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shiva Sadigaur Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Mukam karoti vachalam pangum langayate grim yat kripatamaham vande shimuru dinataranam. Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prishthaya Bhutale Shrimate Bhakti Vedanta Swami Niti Namine Namaste Saraswate Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Desha Tarine. So again the text Shri Bhagavan Uvacha Yuktang Chasanti Sarvatra Bhashante Brahmana Yatha Mayam Madiyam Udgrihya Vadatam Kinndurgatam. Viešpats Krišna atsakė, materialus pradai glūdi visur, tad nenuostabu, kad mokyti brahmanai juos klasifikuoja skirtingai. Filosofų samprotavimams vadovauja mano mistinė galia, todėl joks jų teiginys neprieštarauja tiesai. So I'll just once there was a group of students at a university. Sykį universitete buvo grupė studentų. They were sitting in a physics course. The professor was giving a lesson. Ir fizikos paskaitoje profesorius dėstė paskaitą. So he kind of a little bit diverted from the main theme of the class to make a point. Ir bedėstydamas šiek tiek pakeitė temą paskaitos, norėdamas paaiškinti vieną momentą. He wanted to prove that actually religious people are a little bit silly, you know, they don't have such a good rational power. Ir ką jis norėjo padaryti, įrodyti, kad religingi žmonės, jie neturi racionalios mąstymo galios, jie šiek tiek tokie kviloki. So he said, so students, I want to ask you, did God create everything? Ir jisai uždavė klausimą studentam, ar viską sukūrė Dievas? And few students said, yes, it's true, God created everything. Ir buvo keletas studentų, kurie pasakė, taip, Dievas viską sukūrė. He said, okay, then do we find evil in the world? Ir jis tada paklausė, ar mes randame kažkokio blogą pasaulyje? They had to agree, yeah, there's evil. Ir jam teko pritarti, taip, yra blogo šiame pasaulyje. So then he said, there is a logical rule that you can know a person by his acts, by his activities. Ir jisai pasakė, kad yra tokia taisyklė, kad apie žmogų galima spręsti pagal jo darbus. So if God creates everything, it means he created evil, which means that God has evil in him. Ir jisai taip tokį argumentą darė, kad jeigu Dievas sukūrė viską ir pasaulyje yra to blogo, tai reiškia, pas tą Dievą irgi yra kažkas blogo. Therefore we say there is no God. Dėl to mes sakom, kad Dievo nėra. And he was feeling proud Ir jis to didžiavos labai. that he had defeated the students in this little debate. Didžiavos to, kad šio mažų debatų jisai nugalėjo studentus. But then one brave student raised his hand Bet tada vienas labai drąsus studentas pakėlė ranką. and he said, Professor, I have a question for you. Ir jis sako, profesoriau, aš turiu jums irgi klausimą. My question is, does cold exist?
Ir jis paklausė, profesoriau, ar egzistuoja šaltis? The professor said, well, have you not experienced cold? Ir jisai taip pat sakė, nu, o ką tu nepatyrei šalčio? What kind of question is this? Of course there's cold. Kas čia per klausimas, aišku, yra šaltis. And the student said, please forgive me, professor, but I have to disagree. Ir studentas atsakė tuomet, prašau atleiskit profesoriu, bet aš turiu jums paprieštarauti. Nesutiksiu. There is no cold. Iš tikrųjų, šaltis neegzistuoja. Cold is a word that we use simply to speak about the absence of heat. Sako, mes naudojam terminą šaltis, pavadinti tai, kas, kur nėra šilumos. Taigi, taip sakant, tai šilumos nebuvimas yra šaltis. Cold is not independently existing. It is the absence of heat. Šaltis neegzistuoja savarankiškai, tai yra šilumos nebuvimas. For example, you cannot study cold. Pavyzdžiui, jūs negalite išstudijuoti, išnagrinėti šalčio. If the temperature drops to absolute zero, which in Fahrenheit is -462, Jeigu šaltis nukrenta į nulį, kuris Fahrenheitų yra kažkiek ten... -460. Minus 460. 460. Yeah. Then things completely lose all heat. Tuomet visi daiktai praranda šilumą. And you cannot even see it or identify it. Ir iš tikrųjų jūs negalite net to identifikuoti ar pastebėti. Because every object has a vibration which is producing heat. Nes kiekvienas objektas vibruoja šilumą, kaip sakant, gamina šilumą. And without any heat, there's no perception. Ir be jokios šilumos nėra tiesiog matymo, regėjimo. Perception. Suvokimo, ne kažkaip. Perception is a word in English that indicates seeing, but through any sense, like taste, smell, touch. Perceive means to experience. Yeah. So, therefore, since we can study heat, but we cannot study cold, we say that cold does not exist. Dėl to, kad mes galim studijuoti šilumą, bet negalim apčiuopti, suprasti šalčio, todėl mes sakom, kad šaltis Second question. neegzistuoja. He has a second question. Does darkness exist? Ir tada iš antrą klausimą paklausė, ar egzistuoja tamsa. The professor says, of course, we experience it every day. Ir profesorius sako, aišku, taigi žinoma, kasdien patiriam tai. Student said, no, you're wrong. Studentas atsakė, ne, jūs klystat. Because darkness, again, is only the absence of light. Ir jis atsakė, vėlgi tamsa yra tiesiog šviesos nebuvimas. You cannot measure the degree of darkness. Jūs negalite išmatuoti tamsos egzistavimą. The degree. Dydžio tamsos. Light has varying degrees. Šviesa turi daugybę. Light can be of various degrees. Šviesa yra įvairių, kaip sakant, jo laipsnių. So, if you have Newton's prism, Jeigu turit Newtono prizmę, and you put white light through it, pure white light, ir per ją paleidžiat tyrą baltą šviesą, the white light breaks into different wavelengths. ta šviesa lūžta į daugybę šviesos šitų dažnių. She knows, she signs. Bangų ilgio. And each of those wavelengths can be studied. Ir kiekviena ši bangų ilgiai gali būti studijuota. Yeah, they have different measurements. Jie turi savus matavimo, kaip sakant, vienetus. Different colors, different properties. Skirtingas spalvas, skirtingas kokybės. But darkness, no one can study that. Bet tamsos nieks negali išnagrinėti. Yeah. Darkness is a word we created to explain the absence of light. Ir tamsa tai yra terminas, kurį sukūrėm apibūdinti šviesos nebuvimą. If you bring a little bit of darkness before the sun, it ceases to exist. Jeigu jūs atnešit, padėsit prieš šviesą šiek tiek tamsos, ji nustos egzistuoti. No, if you put darkness. Nu, tamsa prieš šviesą, Yeah. tamsa nustos egzistuoti. And if you put one little bit, Hare Krishna,
And if you take one bit of light and you throw it into a room full of darkness, then the darkness is dissipated. Ir jeigu į tamsų kambarį mes patalpinsim trupinėlį šviesos, visa tamsa išnyks. And you can see everything in the room. Ir mes viską pamatysime, kas tam kambaryje. So, now by this time, all the students in the audience, they were pretty impressed. Ir būtent šiuo metu, kai studentas tai pasakė, visi studentai kambaryje buvo susižavėję. And he said, I have a third question, professor. And the professor became a little nervous. Ir studentas pasakė, aš turiu trečiąjį klausimą profesoriui, ir profesorius tapo šiek tiek neramus. Said, does evil exist? Ar blogis egzistuoja? And the professor said, I've already said there is evil. We see it every day. Man is hating man. There are wars. There are crimes. How can you deny there is evil? Ir profesorius atsakė, mes tai patiriam kasdien. Aš jau tau pasakiau, kad egzistuoja blogi žmonės, daro blogą vieni kitiem ir panašiai, todėl egzistuoja blogis. So yeah. Okay. I'm going to take a pause here. Čia padarysiu pauzę. And if anyone is semi-attentively or attentively hearing at all on the internet, Jeigu bent kažkas, bent pusiau girdite ar klausot interneto, then I have a humble request for you who's listening. I'm speaking to you. aš turiu nuolankų kreipimąsi pasiūlymą jums. Yeah, it's we're trying to create personalism. Mes bandome sukurti personalizmą. So personalism means you have to be near persons. Tai personalizmas reiškia, jūs turite būti greta So asmenų. these modern things like video cameras and stuff, they're very convenient. Šie modernus kūriniai kaip kameros, jie labai patogus. But there's also a drawback. Bet taip pat jis turi ir trūkumų. Yeah, that drawback is that reduces the degree of personal interaction. Ir tas trūkumas yra tai, kad tai mažina personalų santykį. And if we want to learn a subject, especially if we're a serious student, Jeigu mes norime kažką išmokti, ypač jei mes esame rimti studentai, it always has been necessary, it still is necessary, and in the future it will always be necessary to be near the teacher. visuomet, visais laikais buvo labai svarbu, dabar yra labai svarbu ir ateityje visuomet bus labai svarbu. Not sort of necessary. Būtina, Atsiprašau, būtina būti šalia mokytojo. So the word Upanishad has a meaning. Taigi žodis Upanishado būtent reiškia, It means that one who sits near the one who's giving knowledge, the master. Taigi Upanishadai reiškia, tai reiškia tas, kuris sėdėjo šalia savo mokytojo ir gavo iš jo žinias. Yeah. So the idea is that to receive knowledge, one should be close to the source of knowledge. Taigi tam, kad gauti žinių, žmogus turi būti šalia žinių šaltinio. Evang parampara praptam imang rajarshaya vidu. So Krishna created the parampara. Taigi Krishna sukūrė paramparą. And that parampara is a way of personal interaction with the source of knowledge. Ir ši parampara yra asmeninis santykis su žinių šaltiniu. So Nityam Bhagavata Seva is our lifestyle. Taigi sevaja, tarnystė, Nityam Bhagavata Seva. Nityam Bhagavata sevaja, tai mūsų gyvenimo būdas. Yeah. So service to the Bhagavatam can be performed from a distance. Tarnystė Bhagavatam gali būti atliekama per atstumą. One can also perform service to the deity from a distance. Taip pat galima atlikti tarnystę dievybėm per atstumą. For example, in the mind. Taip pat, pavyzdžiui, protą. But that is a little bit high level. Bet tai šiek tiek aukštas lygis. Hare Krishna. So then
we have a saying in the United States. We have a saying. Mes turime tokį terminą That Jungtinėse valstijose. In order to raise a child, a village is required. Tam, kad užauginti vaiką, reikalingas kaimas. So a child cannot raise himself. Taigi vaikas negali užaugti pats. And in traditional societies, even it's understood that nuclear family is also not enough. Taigi tradicinėse visuomenėse taip pat pripažinta, kad Nuclear family means just parents and child. Taigi tokia šeima, kur yra tik tėvai ir vaikai, nėra efektyvi, taip. Shnitai Gaura Chandra ki jai. So you also need a village. Taigi mums vis tiek reikia kaimo. It means relatives, friends. Tai reiškia giminės, draugai. Sometimes even there's animals. Kartais net gyvūnėliai. So there's a whole network of relationships. Taigi visas tinklas santykių. And in that network of relationship, one can discover himself. Ir šiame tinkle santykių žmogus gali atrasti save. It's a different idea than the impersonalist meditators. Tai yra visiškai kita idėja negu impersonalistų medituotojų. So if we want to improve our relationship with Bhagavatam, Taigi jeigu mes norime padidinti savo santykį su Šrimad Bhagavatam, actually the first step is we can ask ourselves, do we want a better relationship? Do we believe that we have a relationship with the taigi viskas Bhagavatam? iš tikrųjų prasideda nuo to, kad mes pradedam, pas mus atsiranda tikėjimas ir mes pradedam klausti savęs, ar mes norime to stipresnio santykio su Bhagavatam. So, one devotee, I won't go that way. So then in a relationship, a sacrifice is required. Taigi santykiuose svarbu yra, reikalingi yra pasiaukojimai. So then to make that extra effort to be there where the Bhagavatam is being spoken, that's a sacrifice. Taigi atlikti ypatingą tokį pasiaukojimą arba ypatingas jėgas skirti būtent ten, kur yra cituojama Bhagavatam, tai yra būtent tas pasiaukojimas. So there's no force. You cannot force a relationship. Ir santykių neįmanoma priversti arba forsuoti kažką. Nobody can force. But each of us can think. We can introspect. Bet kiekvienas iš mūsų galime mąstyti, introspektyviai stebėti. Do I really want to have a relationship with the Bhagavatam? Ar man reikalingas santykis su Šrimad Bhagavatam? Yeah. And if we discover that, yes, I want that. Ir jeigu mes visgi atrandam tai, kad atsakymą tokį, kad taip, aš to noriu. If we believe that that relationship will be beneficial for us, Jeigu mes tikime, kad šis santykis bus mums labai naudingas, then we encourage. I mean, who am I? I'm nobody, but I humbly go at your feet, and I say, please, come. Let's serve Bhagavatam together. tai lektorius jisai sako, kad kas aš čia toks, kad prašinėčiau visų jūsų arba nurodyčiau, bet sako, aš labai nuolankiai renkiuosi jūsų pėdom ir prašau, ateikit klausyti Bhagavatam. And I'm like not a very good example, so I shouldn't even show my face really. Oh my God. Lektorius sako, aš So embarrassed. labai nuolankiai sako, aš nesu geras pavyzdys. Yeah. But I tell you what, in order to advance in bhakti, one has to perform sankalpa. Bet iš tikrųjų, kad progresuoti bhakti kelyje, mes turime sukurti sankalpą, atlikti sankalpą. Yeah, sankalpa means some kind of determination. Sankalpa tai tam tikro ryžto formavimas. Yeah. So there are so many sankalpas we take in order for the purpose of growing spiritually. Taigi mes atliekame daugybę sankalpų, kad dvasiškai augti. Yeah. And one of those is, for example, a person says, I'm gonna take advantage of the Brahma Muhurta. I'm gonna rise up early. Ir viena iš tokių sankalpų yra, pavyzdžiui, kai žmogus nusprendžia viskas, aš kelsiuos per Brahma Muhurtą, prieš Brahma Muhurtą aš Yeah. praktikuosiu. So
So even if it's difficult for me, then I'll do it at least once a week. Ir netgi jeigu man tai yra be galo sudėtinga, aš bent kartą į savaitę tai darysiu. I'll chant 4 rounds every day. Aš kartosiu 4 ratus kasdien. Then when one becomes competent in performing that sankalpa, Ir kai žmogus tampa kompetentingas atlikti šią sankalpą, he can increase. He can increase. jis gali aukti tame, gali Yeah. didinti visą. I can chant 8 rounds. Aš galiu kartoti 8 I can wake up 3 days for Mangalarti. Aš galiu atsikelti 3 dienas į savaitę. į Yeah, Mangalartį. yeah. But again, we go back to the first step, which is, do I need this? Ir grįžkime prie to pirmo žingsnio. Yeah. Prie klausimo, ar man Yeah. to reikia. We always have to remind ourselves, is it necessary? What is necessary for me? Mes turime priminti savo, kas mum ir klausti, kas mum yra būtiniausia. Yeah. And we get that understanding of what we need by reading Prabhupada's books. Ir suprantam, ko mum iš tikrųjų reikia, skaitydami Šrilos Prabhupados knygas. Yes, yes. So one sankalpa that is necessary for spiritual advancement is this Nityam Bhagavata Sevaya. Tai, kas yra būtina, One of the sankalpas. ir viena iš tų sankalpų, tai yra Nityam Bhagavata Sevaya. Without this, then there will be no progress to the stage of Nishta and Ruchi and so on. Ir be šito nebus jokio progreso link ništos, ručio ar dar kažkur aukščiau. Yeah. So Krishna in the Kali Yuga, he manifests in different forms. Taigi Kali Jugoje Krishna apsireiškia įvairiom formom. But the most powerful and effective form is the sound incarnation. Bet pati galingiausia ir efektyviausia forma tai yra garso. Therefore, the hearing of Srimad Bhagavatam is also Sankirtan Yagya. Dėl to klausimas Srimad Bhagavatam tai yra taip pat Sankirtan Yagya. It is as powerful as the congregational chanting of the holy names. Tai yra taip pat galinga kaip kongregacinis šventų viešpaties vardų giedojimas. It was the only activity of Parikshit Maharaj during the last week of his life in this world. Vienintelė veikla, kurio užsiėmė Maharaja Parikshitas likusiam gyventi savaitį. And he achieved complete perfection. Ir jis pasiekė visišką tobulumą. So, let us, this Kali Yuga is known as the age of quarrel and hypocrisy. Ir Kali Yuga yra žinoma kaip vaidų ir vaidmanystės amžius. And it's also called the age of the machine. Taip pat vadinama mašinų amžių. So we can see that there's actually a connection between machines and hypocrisy. Taigi mes matome, kad yra jungtis tarp vaidmainystės ir mašinerijos tokios. Yeah. So that means that machines actually take away the integrity of a human being. Ir mes pastebim, kad mašinos atima žmonių Pilnuma? taip sakant, savybės, Wholeness, completeness. pilnavertiškumą. Pilnavertiškuma. Atima. So, of course, machines are not evil. They're just material things. Taip pat mes suprantam, kad mašinos nėra blogis, tai yra tiesiog daiktai. Yeah. But the tendency in this age is to put our faith in machines rather than people. Bet šiame amžiuje tendencija yra skirti daugiau dėmesio mašinom negu žmonėm. Yeah. So this is not helpful for spiritual development. Nėra paranku dvasiniam vystymuisi. Yukta Vairagya is our principle. Yukta Vairagya yra mūsų principas. We engage everything in the service of Krishna. Mes užimam viską tarnystę Krishnai. But Vaishnavas by nature, they're not interested in mechanical knowledge.
Bet Vaishnavai iš prigimties nėra suinteresuoti į mechaninę žinių sekimą. Yeah, that's the conclusion of this chapter. Actually, Krishna will tell to Ir Uddhava. šiame vat būtent net skyriuje Krishna apie tai papasakos. Yeah, so but you'll never find a Vaishnava going and inventing an iPhone and starting a factory to build the iPhone. Jūs niekur nerasit Vaishnavą, kurio užmojis bus sukurti iPhone'ą ir atidaryti gamyklą iPhone'ui. That's called Ugra Karma. Tai vadinama Ugra Karma. And Vaishnavas don't engage in such work. Vaishnavai nesidomi tokia veikla. Yeah. But because it's existing all around us, so we try to use it for Krishna. Bet kadangi nuo to nepabėgsi, tai jau egzistuoja aplink mus, mes užėmam tos. Important word here is yukta, vairagya. Important word is, okay, when we talk about yukta vairagya, Taigi, kai mes kalbame apie yukta vairagya, one of the words is vairagya. vienas iš šių žodžių yra vairagya. Vairagya means detachment. Vairagya reiškia atsižadėjimas. Means that we don't have any attraction for the thing that we're using. Tai reiškia, kad mes neturim jokio potraukio daiktui, kurį mes naudojam. We don't feel any passion about this object. Mes nejaučiam jokios aistros šiam objektui. Yeah. But we simply, in a detached mood, engage it for Krishna's service. Bet atsižadėjimo dvasia mes panaudojam šį daiktą Krishnos tarnystei. Yes. So that is why sannyasis should be given everything, because they know how to use. Dėl to sannyasam reikia duoti visus daiktus, nes jie žino, kaip tai panaudoti. Yeah, a real sannyasi is one who can use the word sannyas. Sannyas means putting things in the proper position. Taigi pats žodis sannyas, jis reiškia pastatyti daiktus į tinkamą padėtį. Yeah. First he begins with his own senses and mind. Iš pradžių jis pradeda su savo juslėm ir protu. When he can control his own senses and mind, he or she can control his or her own senses and mind, then he understands how to use everything else in Krishna's service. Kai jis arba jie išmoksta panaudoti savo protą ir juslės tinkamu būdu, tuomet jis gali panaudoti išorinius objektus tinkamu būdu taip pat. Yes. So let's overcome the influence of this Kali Yuga. Taigi, lektorius ryžtingai skatina peržengti įtaką šios Kali Jugos. Let's overcome our trifles between each other. Means our Perlipkime savo how do you say? Konfliktus tarpusavy. Yeah. Let's, despite all obstacles, let's go to the Bhagavatam class. Nepaisant visų trūkumų, bėkime į Bhagavatam paskaitą. Let's look at each other in the face and speak Bhagavatam Katha. Žiūrėkime vieni kitiems į veidus ir kalbėkime Bhagavatam Katha. This will be so powerful yagya to counteract the influence of Kali. Tai bus pati galingiausia jagija nugalėti Kali įtaką. So, I'm also desiring yours, whoever is listening, whoever is strong enough to be, how do you say? I mean, just the fact that you're listening online, that's already a great sign. Ir netgi tas faktas, kad jūs klausote internetu, tai yra labai labai didelis geras ženklas. And I applaud you. Thank you for taking time to hear the Bhagavatam. Ir lektorius jums ploja, nes jūs leidžiat laiką klausydami Bhagavatam. Yeah, you're already a hero. Jūs automatiškai jau didvyris. But I need your association. Bet man reikia jūsų bendravimo. If I was in your position, I probably wouldn't have the strength to listen to the Bhagavatam. Jūsų padėtyje aš turbūt neturėčiau jėgų dabar klausyti Bhagavatam. I know all of you have many duties, and who am I? I'm just a lazy brahmachari. Žinau, jūs turite daugybę pareigų, o kas aš tiesiog tingus brahmacharis. So, but if you can give your association, you know, it would be so nice for my personal spiritual life. Bet jeigu jūs suteiksit savo bendravimą, tai bus labai naudinga mūsų asmeniniam tobulėjimui. Yeah. So, you know, we can help each other. Taigi mes galim padėti vieni kitiem. And Srimad Bhagavatam is the most special time of the day because it's a time when all devotees come together.
Ir Šimad Bhagavatam yra pati ypatingiausia dienos akimirka, ne akimirka, dalis, kuri sujungia visus, surenka visus bhaktus, kai jie susitinka. And we can relish each other's realizations. Ir galime dalintis vieni kito realizacijom. There is no better form of relationship in the whole world, in all the three worlds. Nėra jokios kitos geresnės bendravimo formos, jokiose trijose pasauliuose. Yeah. So, Hare Krishna. Back to the story. Taigi grįžtam prie istorijos. So, yeah, the professor said, yes, evil does exist. Taigi profesorius teigia, taip egzistuoja blogis. And the student said, wrong, professor, you're wrong again, I'm sorry. Ir studentas atkirto jam, ne, jūs vėl klystat, jūs klystat, aš atsiprašau. Of course, this story is attractive to me because I'm also very rebellious. Tai sako, ši istorija man taip pat labai patraukli, nes aš taip pat maištingas. So the student, he said, evil is simply the absence of God consciousness. Ir studentas atsakė, kad blogis tai yra tiesiog Dievo sąmonės nebuvimas. And if you think about it, it's true. Ir jeigu pagalvotume apie tai labiau, suprastume, kad tai tiesa. Does there exist an evil soul? Ar egzistuoja bloga siela? Does it exist? Ar jie egzistuoja? Sometimes I remember I grew up in a Christian community. Aš užaugau krikščionių bendruomenėje. And sometimes they told me this theory that there's a person named Lucifer. Ir kartais jie pasakodavo istoriją, kad yra toks asmuo kaip Luciferis. And he fell from, he was actually an angel and he was close to God. Ir istorija kalba, kad jis buvo iš tikrųjų angelas ir jis leido laiką arti Dievo. But somehow, I don't know the details, but somehow he turned against God and he fell from God's grace. Bet dėl kažkokių nežinomų detalių jisai nusigręžė nuo Dievo ir puolė iš tos padėties. And he became the devil, he became Satan. Ir jis tapo šėtonų velniu. So, I wish I had more intelligence to ask the following question. Aš norėčiau iš tikrųjų turėti daugiau intelekto, kad užduoti sekantį klausimą. If he fell, can he rise again? Jeigu jis nupuolė, ar jis gali toliau atsistoti ir grįžti į padėtį? It's a question for Christians. Because by nature he's good. Bet nes pagal savo natūrą iš prigimties jis yra geras. So that means that Satan is not eternal, it's temporary. Tai reiškia, kad tas šėtono būsena arba velnio būsena jinai laikina yra. Right? Juk taip. If he was originally good, can he go back? Jeigu jis buvo iš prigimties geras, juk ar gali jis grįžti tą padėtį? Prabhupada sometimes quoted a work by a great English writer named Milton. Šila Prabhupada kartais cituodavo labai didų anglų rašytoją Miltoną. He wrote a book called Paradise Lost. Jis parašė knygą Prarastas rojus. Exactly about this theme of falling from the grace of God. Būtent apie tai, kaip atsitraukiama nuo viešpaties malonės. Yeah, and actually in that work he reveals that all of us made the same mistake. Ir tame kūrinyje jis iš tikrųjų atskleidžia, kad visi iš mūsų padarėm tą pačią klaidą. So Satan is actually a representation of the misuse of the soul's free will. Taigi šėtonas tai yra ta padėtis, kai mes netinkamai panaudojam savo laisvą valią. Yeah. So, evil does not exist. It is the absence of self-realization. Taigi blogis neegzistuoja. Tai yra tiesiog savirealizacijos nebuvimas. And as soon as God consciousness is there, all this so-called evil just disappears. Ir kai tik tai Dievo sąmonė atsiranda, visas vadinamas blogis išnyksta. Yeah. Just like if you're facing the sun, there's no darkness.
Lygiai taip pat, kai jūs atsigręžiate į Saulę, nėra ten tamsos. There's no obstacle between you and the sun. Nėra jokio trukdžio tarp jūsų ir Saulės. Everything is clear. Viskas yra aišku. But when you turn, then you see shadow. Bet kai jūs nusisukat, jūs iškart pastebit šešėlį. So who created the shadow? Taigi, kas sukūrė šešėlį? We can say the ultimate creator is the sun. Galime sakyti, kad pirminis kūrėjas tai Saulė. But because you turned away, now you are seeing shadow. Bet dėl to, kad tu nusisukai, dabar tu regi tą šešėlį. It is your choice. Tai tavo pasirinkimas. So evil is the consequence of turning away from God. Taigi blogis tai yra pasiekmė, nusisukimo nuo Dievo pasiekmė. The professor became quiet, Ir profesorius nutilo. and the students began to applaud. Ir studentai pradėjo ploti. Some people say the student's name was Albert Einstein, Kažkas minėjo, kad to studento vardas buvo Albertas Einšteinas. but I don't know if that's a historical fact or not. Bet tai nėra tikras faktas. So ultimately the study of Sankhya Taigi, galutinai, Sankhya filosofijos studijavimas, the goal is to become God conscious. jos tikslas yra tapti Dievo sąmoningu. Yeah. Krishna says in Bhagavad Gita, chapter 5, text 4, Krishna Bhagavad Gitoje, 4 skyriuje, ne 5 skyriuje, 4 tekste, va ten apačioje kažkur buvo. Bhagavad Gita. Nežinau, dabar reikia ieškoti. Neturiu turbūt dar. Jo, čia bus. Reikia gal grįžti. Oh, you need Lietuviškai. You have? Bhagavad Gita is there, right? Yeah, 5-4. 5-4. Ketvirtas posmas sako, Krishna Sankhya Yoga Pirtak Bala Pravadanti na Panditaha Ekam Apyastita Samyag Ubhayor Vindate Phalam. Vertimas? Taigi, vertimas posmo tik neišmanai kalba, kad pasiaukojimo tarnystė karma joga skiriasi nuo analitinio materialaus pasaulio tyrinėjimo, sankhijos. Tikrai išmintingai sako, kad tas, kuris ryžtingai stoja vieną iš tų kelių, pasiekia abiejų rezultatus. In the next verse, Yat Sankhya Prapyate Sthanam Tad Yogair Apigamyate Ekam Sankhyan Cha Yogam Cha Yap Pashyati Sapashyati. Taigi sekantis posmas kalba, kad kas žino, kad analitinio tyrinėjimo priemonėmis pasiektą padėtį galima laimėti ir pasiaukojimo tarnystę, ir todėl supranta, kad analitinis tyrinėjimas ir pasiaukojimo tarnystė yra to paties lygio, tas mato dalykus tokius, kokie jie yra. Now we go back to 5-4. Taigi grįžtame prie ketvirto. Text in the purport, you'll see the fourth sentence, Prabhupada writes, one process is to find the root of the tree and the other is to water the root. Taigi komentarė Šrila Prabhupada teigia, kad pirmasis metodas aptikti medžio šaknis, o antrasis jas laistyti. The real student of Sankhya philosophy finds the root of the material world, Vishnu, and then in perfect knowledge engages himself in the service of the Lord. Tai tikrasis Sankhijos filosofijos pasiekėjas aptinka materialaus pasaulio šaknis Višnu ir tuomet nušviestas tobulą žinojimą ima tarnauti viešpačiui. So this attempt to identify all the elements of the material world is called Sankhya. Taigi, bandymas aptikti šio materialaus pasaulio šaknis, tai vadinamas Sankhya. And the purpose of Sankhya is to discover the root, the super soul. Taigi, Sankhijos tikslas yra atrasti šaknį, tai super siela. So, but discovering the root is not enough. One has to also add water. One has to pour water onto the root. Atrasti šaknies neužtenka. Žmogus turi taip pat laistyti šaknies. So Sankhya Yoga is complete
when one comes to the conclusion of devotional service. Taigi Sankya joga yra pilnai išbaigta, kai prieinama išvados apie atsidavimą tarnystę. So therefore, Krishna says it's not so important, these different classifications of the different brahmanas. Dėl to Krishna teigia, kad nėra labai svarbu ši klasifikacija skirtingų brahmanų, taip? The brahmanas have different classifications for the Sankhya philosophy. Sankya filosofijai brahmanai turi skirtingas klasifikacijas. Yeah, so that's not so important. It's important the conclusion. Taigi tai nėra labai svarbu išvada. And the conclusion is atato brahma jigyasa. O išvada yra atato brahma jigyasa. Now we've identified the material nature, how it works. Dabar mes supratome, kaip veikia materiali gamta. But what is the engine? Bet kas yra variklis jos? What is the ultimate source of all the energy? Kas yra visų energijos šaltinis? That is the beginning of Vedanta. Ir tai yra, nuo čia prasideda Vedanta. Therefore it is said sometimes that Vedas cannot reveal God. Ir dėl to ir teigiama, kad Vedos neskleidžia Dievą. They can and they can't. Jos gali, bet ir negali. If one understands the import of the Vedas, Jeigu žmogus supranta esmę Vedų, the essence of the real meaning behind the statements in the Vedas, visą tikrą gilią prasmę Vedų teiginių, then he can understand, then he can see God. tuomet jis gali regėti Dievą. But the problem is we don't do that when we read the Vedas because we have desires. Bet problema ta, kad mes negalime skaityti Vedų, nes mes turime materialių troškimų. Therefore, tad vijnanam. No. What's the following part of that verse? Tad vijnanam sagurum eva vigachet. It is necessary to approach an enlightened spiritual master. Taigi dėl to yra labai svarbu kreiptis būtina. Dėl to būtina kreiptis į prašviesėjusį dvasinį mokytoją. Yes. Srimad Bhagavatam ki jai. Any questions or comments? Please show me that you were thinking. Please. I need some interaction. I can't just give a dry class. Aš turiu klausimą. Yeah. Tas terminas atato brahma jigyasa. Yeah. Tai sako, kad tai yra kaip ir gyvosios esybės žmogaus pavidale pirmas žingsnis link savirealizacijos, ar ne? Kad nuo žmogaus gyvybės forma skirta klausti apie absoliučią tiesą. Kad tai mūsų žmogaus gyvybės formos paskirtis. Ir kai tu apibūdinai, kad tai būtent jau yra iš tikrųjų jau pakankamai stipriai pažengusios žmogaus gyvybės formai žmogaus padėtis, kad jau jisai turi filosofinį, jis praktiškai yra genas lygė, ne, tu prasme, jis genis, kaip supratau. Tai yra, žmogus, kuris prieina... Say it simply. Gerai. Kad prieiti prie tos atato brahma jigyasa pakopos, kad iš tikrųjų klausti, kas yra už viso to mechanizmo, kurį vadinam gamta, tai žmogus jau turi būti, ta prasme, jis turi būti labai aukštoje padėtyje, jis turi suprast, kad toks klausimas jau kiltų pas jį, jis turi sankhya užsiminėti, iš tikrųjų, ar aš klystu, ar jis... What does it mean, užsiminėti, praktikuoti, okay. Ar tai yra tam tikros praktikos rezultatas, kad mes prieinam prie tokio klausimo, žinai. Atato brahma jigyasa? Yeah. Ar tai tiesiog mes, okay. Tiesiog žmogus ten. Yeah. There's if you want to understand that there's a context to atato brahma jigyasa. Norime tai suprast labiau, tai yra atato brahma jigyasa termino kontekstas. Ata means the result of previous things. And attaha, so there's two words, atta and attaha, that becomes attato. Did you understand? Wait. Did you understand? Attato is two words. Atta and attaha. Atta means therefore.
atha reiškia todėl. And ataha means the following. Ir ataha reiškia sekantis. So, atato brahma jigyasa, one who has studied all of the Vedas. Taigi atato brahma jigyasa. No. Just say. Taigi One who has tas, kuris studijavo studied. visas Vedas, Yeah. He and has realized the temporary nature of all the rewards and punishments that are given. ir tas, kuris studijavo visus apdovanojimus ir nuobaudas, kurios suteikia, kurios gaunamos From the Vedas. iš Vedų, Yeah. Then he is qualified to ask about Brahma, tai the spirit. tas God. žmogus yra kvalifikuotas klausti apie Dievą ir apie sielą. Yeah. So, atato brahma jigyasa means now one has become disenchanted from karma kanda and jnana kanda. Taigi atato brahma jigyasa reiškia, kad žmogus, tai yra tas žmogus, kuris nustojo, kurio nebetraukia jnana karma kanda ir jnana karma. Yeah, he has no more faith in karma, Jis nebeturi tikėjimo į karmą. that I will be happy by my own Kad achievements. aš tapsiu laimingas savo paties jėgom. I will not be happy by my own speculative knowledge. Aš netapsiu laimingas savo spekuliatyviom žiniom. Let me inquire about the nature of Brahman. Ir dabar leiskim, dabar noriu klausti apie Brahmaną. Yeah. And that nature of Brahman does not need to be speculated. Ir ši Brahmano prigimtis neturi būti spėliojama apie ją, spekuliuojama. We just need to hear about it from one who knows. Mums tai reikia klausytis iš to, kuris žino apie ją. So, and one might say, well, what's the purpose of just hearing about the eternal bliss of Brahman? Taigi žmogus gali paklausti, kokia esmė yra, What's the result? koks rezultatas yra sužinoti apie egzistenciją Brahmano. Because scripture says you should do this and you should not do this. Nes šventraščiai sako, jūs turite daryti taip ir turite nedaryti taip. But discussion of Brahman has no positive or negative injunction. Bet diskusijos apie Brahmaną neturi nei teigiamos, nei neigiamos teigiamo nurodymo, nei teigiamo, nei neigiamo. So what is the purpose? Taigi What is the koks yra purpose? tikslas? Atato Brahma. So what? What is the purpose? Taigi koks yra tikslas? We can't do anything. Mes negalime nieko It daryti. just exists. Jis tiesiog egzistuoja. So Baladev Vidyabhushana, in his commentary, Taigi Šila Baladeva Vidyabhushana savo komentare, he says there is a great purpose. jis atskleidžia, kad yra labai didis tikslas. That great purpose is the same. We can be understood analogously. Ir lygiai tas pats tikslas, jis gali būti suprantamas analogiškai. If somebody tells you a son has been born to you, Jeigu kažkas jums duos teiginį, kad jums gimė sūnus, or there is a great wealth your father left for you, arba teiginys, kad yra didis turtas, kurį tavo tėvas tau paliko. these two statements do not tell you to do anything. Šie du teiginiai neįpareigoja tavęs niekaip veikti. But because you get knowledge and awareness of these things, Bet dėl to, kad gauni žinių ir budrumą apie šias žinias, therefore your whole life becomes dedicated to discovering dėl these to things. šis visas tavo gyvenimas, tu nusprendi paaukoti visą savo gyvenimą, atrasti šiem dalykam. Now you know there is wealth. Dabar tai jau žinai, kad yra turtas. Now you know you have a son. Dabar žinai, kad turi sūnų. You must find Turi rasti. that dedication to find the wealth. That is the result of hearing. Tas pasišventimas rasti turtą, tai yra klausimas ir rezultatas. Yes. So
this is the result of a Tata Brahma Jigyasa. Tai yra Tata Brahma Jigyasa rezultatas. One becomes dedicated to a life of self-realization. Kad žmogus paaukoja savo gyvenimą savirealizacijai. Srimad Bhagavatam ki jai, Srila Prabhupada ki jai, Shishnitai Gaura Chandra ki jai. Please forgive me if I've made any offense. I'm surely, please forgive me. Vancha kalpatrubhascha kripa sindhubhyev cha patitanam pavanebhyo vaishnavebhyo namo namaha. This is empty.